Labas vakaras, moteris, kaip aš laukiau šito proceso. Ir jūs tikriausiai laukiate, tiesiog išleidau klientės ir, žinot, kai padarau pertrauką, ne taip paprastai pradėti kurti, tikriausiai ne tiek tas siuvamas mašinas, vėl naujai prisiliesti, nes galima sakyti nuo pavasario, aš vasarą nekuriu kepuraičių, bet konstruoti, konstrukcijas pereiti, bet dabar vau, tai tokia meditacija, tokia, tiesiog mane kuriančios moteris supras, apie ką aš ir apskritai tikriausiai moteris supras, tai tiek daug turiu moteris vilnelių, tiek daug turiu audinių visokiausių ir mano pastabėlės tuo jums visoms, kad nesvarbu kokias, bet be kepuraitės neišeikit iš namų, nes saugokit savo galvą ir kas yra po galvos oda, tai iš tikrųjų peršalimai visi yra ne juokas ir veido oda ir visa kita. Pasirodysiu, ką aš dabar kuriu. Ir čia, žinot, ir pagaliau mano kūrybos sagė, galvoju, kur jinai, kaip čia bus taip, čia bus šalikėlis mova, labai bus toksai su samanų komplektukas gražus, toksai šiltesnis. Ir kepuraitės, aš galvojau, kaip jas konstruoti. Ir vis dėlto gausis kažkas tai tokio. Čia bus šiek tiek šviesi ta dalytė, čia bus pilka. Ir dar kitas variantas, nežinau, kaip aš žinokit, su kiekviena kepuraitė labai daug dirbu, dėlioju. Galbūt šiek tiek pilko čia paliksiu kraštelio, čia šiek tiek bus balto. Čia bus baltas su tuo ir čia tikriausiai tas sagė taip gražiai kurstuosiu. Vau, koks bus gražus komplektukas. Tai va, kas nežinot, kurių kepuraitės, rašykit didesniai galvytei, mažesniai, rinkiu užsakymus. Ir kaip visą laiką, nuo karalienės iki moderno. Tai tiesiog galima visaip čia pasidėlioti. Visokiausios formytės, paėmiau šiek tiek žalio elemento. Žiūrėkit, lietuviška vilnelė, inkrustuota su itališkais. Čia tiesiog galima ir tiesiog patraukti ar stovėti, kaip moteriai aš pakuriu individualiai. Čia tikrai tokia autentiška kepuraitė. Šita kepuraitė 50 eurų. Nuostabi. Tokiai neveržiančiai galvytė, galvos mano yra standartas. Tai aš daugmaž kuriu pagal savęs, bet paskui didesnės ir mažesnės. Tai yra visokiausi variantai. Matot, daugiau paraukta, mažesnė tokia visai. Galima įvairiai moterim, nuo galvytės formos. Čia yra labai įdomi kepurytė, dar kūrybinė stadija. Galima ir apsisukti. Žinot, aš tikrai kviečiu drąsai ir aprangai, ir lygiai taip pat su kepuraitėmis eksperimentuoju. Čia yra pridaikstytas tik tai šitas aksomas. Yra labai daug sukurtų, gatavų kepuraičių, Kaune galima pasimatuoti, atvykite, kuriu. Komplektėlis su kepuraitė, žiūrint kiek darbo, detalės, konstrukcijos, audiniai, nuo 75 eurų. Ir turit vienintelę nepakartojamą kepuraitę. Čia netgi, žiūrėkit, čia netgi tikras žiedas. Matot, yra įdėtas.
turiu savo susikūrus prie tokio komplektuko. Linkėjimai jums visoms tiesiogiai iš butiko. Palaukit, dar parodysiu dar trumpam suknelių.